Tai laba diena, gerbiami mokytojų TV žiūrovai. Pradedame tiesioginę transliaciją Krizė mokykloje, rekomendacijų dėl krizių valdymo mokyklose pristatymas. Taigi šios transliacijos tikslas yra pristatyti rekomendacijas dėl krizių valdymo mokyklose, kurios yra patvirtintos šių metų kovo 8 dieną Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministro įsakymu. Ir taip pat aptarti praktinius rekomendacijų įgyvendinimo mokyklose aspektus, mokyklos bendradarbiavimo su kitomis pagalba teikiančiomis institucijomis krizės mokykloje metu. Tai pirmiausia, norėčiau pristatyti šios transliacijos dalyvius. Iš eilės tada pristatysiu Jurgitą Nemanenę, Vilniaus Jono Basanavičiaus progimnazijos direktorę. Labą dieną. Roma Pivorienė, Vilniaus pedagoginės psichologinės tarnybos direktorė. Labadiena. Ir Marius Trička, Valstybinio psichikos sveikatos centro savižudybių prevencijos biuro vedėjas. Labadiena. Ir aš Sigita Kemerienė, specialiosios pedagogikos ir psichologijos centro psichologijos skyriaus vadovė. Taigi mes visi kartu pabandysim per šią transliaciją pažvelgti į rekomendacijas įvairiais aspektais. Ir pirmiausia, norėčiau pradėti nuo trumpo paties dokumento pristatymo. Tai iš tikrųjų rekomendacijas rengė nemaža darbo grupė, kuri buvo inicijuota Švietimo ir mokslo ministerijos. Jai vadovavo švietimo ir mokslo viceministras Gražvydas Kazakevičius, o į darbo grupę buvo pakviesti atstovai iš įvairių įstaigų ir organizacijų. Tai yra ir švietimo ir mokslo, sveikatos apsaugos ministerijų, savivaldybių administracijos, savižudybių prevencijos biuro, pedagoginių psichologinių tarnybų, krizių įveikimo centro, universitetų, švietimo profesinių sąjungų. Taigi buvo atstovaujamos įvairios grupės, kurios yra vienaip ar kitaip susijusios su mokykla ir, žodžiu, visi turėjo galimybę išreikšti savo nuomonės. Rekomendacijos yra skirtos pirmiausia bendrojo ugdymo mokykloms, iki mokyklinio ugdymo įstaigoms ir profesinio mokymo įstaigoms, vykdančiom pirminio profesinio mokymo programas. Ir rekomendacijos nustato tokius dalykus: krizių valdymo mokyklose komandos sudarimą, jos funkcijas, tada atskirų komandos narių atsakomybės, taip pat krizių valdymo komandos bendradarbiavimas su mokyklos vaiko gerovės komisija, mokyklos bendradarbiavimas su steigėjų ir kitais išoriniais pagalbos teikėjais krizės mokykloje metu, ir rekomendacijų prieduose yra pateiktas krizės valdymo veiksmų plano pavyzdys, kurio gali naudotis mokykloms. Dabar kas yra ta krizių valdymo komanda? Tai yra žmonių grupė, kurios paskirtis yra pasiekti to, kad mokykla būtų pasirengusi konstruktyviai reaguoti į krizę, o kai įvyksta krizinis įvykis, kad koordinuotai ir veiksmingai veikti, organizuoti krizės pasekmių įveikimą ir užtikrinti pagalbą tiem bendruomenės nariams, kuriems jos labiausiai reikia. Mokyklos krizių valdymo komandą rekomenduojama yra sudaryti kiekvienoje mokykloje. Ja gali sudaryti 5-7 nariai, jeigu yra didesnė mokykla. O jeigu yra mokyklose, kuriuose dirba mažiau nei 9 mokytojai, tai mokyklos komandos sudėtis turbūt gali sutapti su mokyklos vaiko gerovės komisijos sudėtim ir taip pat funkcijos perimti vaiko gerovės komisiją atliktų mokyklos komandos funkcijas. Ir rekomendacijose nurodoma, kad rekomenduojama, kad visi komandos nariai būtų pasiskirstę už tam tikras funkcijas ir skaitydami tekstą, iš kuriosite detaliau, rasite tokius išskirtus, kaip ir būtinus komandos elementus, tai yra narys atsakingas už psichologinę pagalbą ir jos organizavimą ir teikimą, tai yra tas žmogus arba tie žmonės, tai nebūtinai gali būti vienas žmogus, kuris krizės mokykloje metu
identifikuoja asmenis arba jų grupės, kam labiausiai reikalinga psichologinė pagalba, žodžiu, įvertina psichologinės pagalbos poreikį ir taip pat ją teikia arba padeda organizuoti, įvertina jos veiksmingumą, nustato, kam toliau jos reikia. Rekomendacijose tikrai galima detaliau rasti šitus dalykus. Tada yra narys arba nariai atsakingi už komunikaciją. Tai jie rūpinasi apskritai pagalbos išteklių kontaktų prieinamumu, kad būtų nuolat atnaujinami kontaktai. Taip pat krizės mokykloje metu rūpinasi informacijos kaip parengimu atskirom mokyklos bendruomenės grupėm ir vadovui, žiniasklaidai atskirais atvejais, konsultuoja vadovą dėl informacijos pateikimo išorės kažkokiam institucijom. Toliau narys atsakingas už saugumą, tai iš tikrųjų gali būti mokyklose įvairių situacijų, kai iškyla reali arba suvokiama grėsmė civiliniam saugumui. Ir šis žmogus tada turi organizuoti ir imtis priemonių saugumui ištikrinti, informuoti mokyklos vadovų, kviesti pagalbos tarnybas, jeigu reikia. Ir dar viena funkcija numatyta rekomendacijose yra žmogus, narys arba nariai atsakingi už pirmąją medicininę pagalbą, įvertina jos poreikį, vėlgi kviečia greitąją, numato, kur būtų suteiktos šitos paslaugos įvykus įvykiu ir rūpinasi, kad tam būtų būtinų priemonių mokykloje. Tai žodžiu, visus šitus dalykus galima detaliau rasti pačiose rekomendacijose, bet jose išskirtos yra tokios funkcijos. Ir taip pat rekomendacijos nurodo, kad krizės valdymo komanda pasirengė tokį preliminarų krizės valdymo planą, kurio pavyzdys yra prieduose. Ir tas planas konkretaus įvykio metu yra koreguojamas ir tikslinamas priklausomai nuo įvykio aplinkybių ir kitų su įvykiu susijusių detalių. Tai turbūt būtų tiek trumpai apie patį turinį ir toliau detaliau turbūt praktiniai aspektai. Mokyklos yra įgyvendintojos šitų rekomendacijų, jos skaito, nagrinėja ir galbūt kyla pageidavimas smulkiau aptarti įvairius klausimus. Todėl tiek Marius, tiek Roma, labai tiksliniai žmonės, kurie dalyvavo toje darbo grupėje ir žino visas vykusias diskusijas ir kodėl vienai par kitai buvo priimti sprendimai, rašant apie priežiūrį įvairius punktus, tai ir norėčiau pateikti keletą klausimų. Taigi, pirmiausia, kodėl iš principo mokykloms yra svarbu turėti krizių valdymo komandą ir kodėl nepakanka to, kas yra apibrėžta vaiko gerovės komisijos sudarimo ir darbo tvarkos apraše. Visų pirma, turbūt reikia suvokti, kad krizė tai dažnai būna, visada būna nelaukiama, jinai vyksta netikėtai ir jinai labai stipriai paveikia mokyklos bendruomenę ir aplinkinius. Ir kadangi tai būna netikėtai, reikia reaguoti labai greitai. Įprastai, jeigu mes nežinom, kaip reaguoti, tai mums reikia tam tikro laiko pasiruošti reagavimui. Tai todėl mes tai krizai turime ruoštis iš anksto ir reikia suvokti, kad nebūtinai ir labai tikėtina, kad krizė niekada jūsų bendruomenėje neįvyks. Na, vidutiniškai per metus Lietuvos ugdymo įstaigose įvyksta apie 100 krizių. Dažniausios tokios krizės yra savižudybės, nelaimingi atsitikimai. Įtin retai vyksta kiti kriziniai įvykiai, tokie kaip vaiko pagrobimas ar kažkoks netikėtas įvykis, pavyzdžiui, ligos protrūkis. Tai norėčiau tada dar paklausti platesnio komentaro, kodėl apraše tai pakankamai detaliai yra aprašyta nuolat veikiančių krizės valdymo komandos nariai, jų visos funkcijos, na, kodėl toks svarbus tas iš ankstinis pasiskirstimas pareigomis ir kodėl tai vadinama nuolat veikianti krizių valdymo komanda. Taip, tai iš tikrųjų, kodėl yra svarbus,
Turbūt labai svarbu, kad, ką ir Marius kalbėjo, ar ne, kad mokykla turi būti pasiruošusi ir turbūt visi bent jau pedagoginės bendruomenės ar ne nariai žinoti, kad yra tokia komanda, kuri gali pradėti vadovauti situacijai įvykus krizei. Taip pat ir žino į ką, jeigu sužino apie kažkokį jau atvejį, juk nebūtinai krizės komandos narys sužinos, gali bet kuris mokytojas žino, tai žinos tada į ką kreiptis. Tai labai svarbu, kad visa mokyklos bendruomenė žinotų, kad egzistuoja tokia nuolat veikianti krizių komanda ir kokie žmonės ją sudaro, kokie asmenys į ką gali kreiptis. Dabar, kodėl krizių komandoje yra žmonės ir kodėl iš tikrųjų svarbu, kad krizių komanda būtų pamodeliavus, panalizavus įvairias situacijas ir tai reiškia, kad pasiruošusi veikti, jeigu įvyktų kažkoks įvykis, savižudybė ar kita kažkokia trauma. Bet kaip ir žinom, kaip svarbu žinot, kaip daryti dirbtinį kvėpavimą. Nes jeigu tu mokėsi, tai yra šansas, kad tu gali išgelbėti žmogui gyvybę. Tai ir čia, jeigu krizių komanda žinos nuo savo tikslus, kaip jinai gali padėti bendruomeniai, tai yra ir perims vadovavimą įvykus krizei, ar ne, mokykloje, tam, kad įveikti tuos krizės pasekmes, padarinius, tai galima tikėtis, kad bus mažiau tokių neigiamų pasekmių. Ir taip pat labai svarbu, kad visi krizės komandos nariai, žmonės, kurie sudaro komandą, iš anksto būtų pasiskirstę funkcijomis, kurios irgi buvo pažymėtos, pristatytos jau ar ne. Kiekvienas žinotų, ką reikia daryti, kas už ką atsakingas ir tai reiškia, kai vyks įvykis, jeigu jis įvyks, tai bus mažiau sugaištama laiko, ar ne, organizuojantis ir aiškinantis, mažiau kils nesusipratimų, kažkokių konfliktinių situacijų, derinant ar ne veiksmus. Ir tada galima manyti, kad krizė bus sėkmingiau valdoma ir tiesiog ir laikė, ir poveikio prasme. Ne? Tai iš tikrųjų labai svarbu, kad tie krizių komandos nariai ir ne veltui į krizės komandos vadovų siūlomas mokyklos vadovas, gali būti aišku ir pavaduotojas direktoriaus ar ne, bet dažnai mokyklos vadovas. Nes labai svarbu, kad tada žmonės, kurie yra krizių komandoj ir turi aktyviai veikti, būtų atleisti nuo jau kasdieninio darbo ir jie dirbtų tik tai, kas susiję dabar su krizės valdymu mokykloje. Tai va, tai tas pasiskirstimas vaidmenim, žinot, už ką aš atsakingas ar ne, ką turiu daryti ir kiti taip pat žino, yra labai svarbus. Ir kaip jau paminėjau, priežastis kodėl ir turbūt dar norėčiau pasakyti, kad labai svarbu, kad taip pat pagalvotumėm, kad jeigu vienas iš krizių komandos narių, nežinau, serga, išvykęs, tai kas dubliuos jo funkciją. Nes šiuo atveju ne tiek svarbu žmonių skaičius, kuris optimalus, kaip jau buvo minėta, 5-7, bet labai žinot, kokias funkcijos turi būti atliktos. Ir tada galbūt vienas žmogus perims nesančio nario funkcijas, o galbūt bendradarbiaujant su vaiko gerovės komisija, ar ne, bus kažkoks dar vienas žmogus kaip gelbstintis tokiose situacijose ir taip pat žinantis ar ne savo užduotis, funkcijas. Mokykloje vyksta realus gyvenimas, vyksta labai labai daug įvairiausių įvykių. Tai vis tik kurie įvykiai būtų laikytini priskiriami krizėms? Mhm. Tai iš tikrųjų galima identifikuoti arba įvykį kvalifikuoti kaip krizinę ar ne, kai jam tokie būdingi požymiai yra. Nes kartais įvairūs įvykiai sukelia tam tikriam žmonėm labai įvairių emocijų ir jie tarsi tokia asmeninė krizė išgyvena. Bet tam, kad mes galėtumėm kalbėti apie mokyklos, krizę mokykloje ar ne, tai iš tikrųjų turi atitikti tam tikrus požymius tas įvykis. Tai pirmiausia, tai yra paprastai staigus, netikėtas, dažniausiai susijęs su kažkokiam neigiamom emocijom, tokiom stipriom, intensyviom ir negatyviom, sakysim, negatyvaus atspalvio emocijom. Ir tas įvykis paprastai išmuša mokyklos bendruomenę ir didžiąją dalį iš tokio įprasto kasdieninio ritmo. Tai yra sutrikdo tikrai kasdieninį vyksmą, ar ne, kad kažkas tai sukrečia.
Kitas dalykas, kad jisai būtent va, irgi apimties prasme, tai nėra na, individualus dviejų žmonių ar ten kažkaip nu, va, tokios nedidelės grupelės, kažkoks įvykis ar neliečiantis nedidelę grupelę, tačiau paveikia didelį skaičių mokinių arba mokyklos personalų. Ir trečias dalykas, kad tas įvykis ir jo pasekmės gali labai neigiamai įtakoti tiek emocinę būseną, tiek gerbūvį, sukelti vairių tokių emocinių laikinų sunkumų, kurie reikalauja specialaus dėmesio ir įveikos, tam, kad jie netaptų kažkada tai ar chroniški, arba netrukdytų toliau gyventi, yra, kurie reikalauja kažkokios pagalbos įveikti juos. Pasakyta, kokie tai, pavyzdžiai galėtų būti? Tai, na, sakysim, kaip krizinių įvykių tokie pavyzdžiai, tai vat kaip ir galbūt minėta, ar ne, tarkim, ar įkaitų paėmimas, ar, sakysim, tai nu, negaliu tokių dalykų nei suplanuoti, nei nerutininis įvykis, tai tikrai labai netikėtas, sukrečiantis ar ne, ar ten, sakysim, jeigu mokykloje mes ir Lietuvoje žinom, kad yra buvę ar ne, ir pasitaiko, kai dingsta vaikas, iš tikrųjų, tai labai nu, sunkus aplinkiniam toksai, kaip sakyt, verčiantis kažką veikti, gali būti laiko susišaudimas ar taip toliau. Nu, turbūt tokie labiausiai, kai mes apie tai kalbam, dažniausiai turbūt būna susijęs su savižudybėm ar kitom kažkokiam komplikuotom netektim. Tai, ar tai gali būti auto įvykis ar kažkokia kita, žodžiu, netektis. Aš tik norėčiau dar papildyti, kad savižudybė ar netektis tiek vaiko, tiek ir kito mokyklos bendruomenės nario. Taip, taip. Bet tarkim, jeigu mes kalbam vėlgi apie netektį ir jeigu, sakysim, mokytojas kažkoks, na, visi žino, kad jisai sirgo kažkokia nepagydoma lėtinė liga ir to pasekoje mirė, tai nu, krizinį įvykį tai nebūtų laikoma ar ne, nes ta prasme, tai jau nėra toks labai netikėtas ar kažkoks įvykis, kad tai jau nu, kitų įveikos būtų ar neturi reikalauja. Tai tarkim, kriziniais įvykiais negalėtume laikyti kažkokių peštinių mokinių arba ten didelio patyčių lygio. Žodžiu, kiekvieną įvykį nu, turėtumėm įvertinti kažkiek šitais trim išvardintais aspektais, kiek tam, kad galėtumėm apsitarę, mes čia ar imamės kriziai, krizės įveikai reikalingų veiksmų ar ne. Tai aš taip sakyčiau. Bet savižudybės visada bus krizinis įvykis. Trauma, jeigu ten tokia letali trauma įvyko mokykloje pamokų metu, visada bus krizinis įvykis. Jei dega mokykla ir ten yra sužeistų vaikų ar kito personalo, taip pat bus visada krizinis įvykis. Tai turbūt geriau visą laiką reaguoti su tam tikrų rezervų ir jeigu neaišku, ar yra krizinis įvykis, kreiptis į pedagoginės, psichologinės tarnybas ar savivaldybę. Taip, aš irgi norėčiau keletą žodžių čia pasakyti, kad iš tikrųjų turbūt yra dalis vat, ir čia dabar išvardintų įvykių, ar ne, kurie gali veikti traumuojančiai didelę dalį, ar ne, mokyklos bendruomenės ir nu, sukelti tuos įvardintus pasikeitimus, ar ne, elgesyje mokinių, pedagogų, tėvelių, bet tai iš tikrųjų universalios tos krizės, ypač kaip ir sakėm, savižudybė ar kita kokia netekti svarbi, tačiau kartais nu, negalim žiūrėti tik tai šią prasme siaurai, nes kartais įvykis gali atrodyti nelabai traumuojantis, tačiau reakcijas mes galim matyti panašias, at kurios buvo įvardintos. Tai čia mes turim turėti galvoje tai, kad visgi traumos ar įvykio poveikis, ar jis bus traumuojantis ar ne, visgi turi nemažą dalį ir subjektyvumo. Kas vienam žmogui ar ne įvykis gali sukelti, iš tikrųjų labai nurimtas pasekmes ir jau tokį krizinį elgesį provokuoti ir išgyvenimus, o kitam galbūt ne. Ir sakykim, mes iš tikrųjų jau esam apie tai kalbėję, kad tarsi liga ar mokinio mirtis ar visada gali iššaukti krizę mokykloje, tai galbūt iš tikrųjų
čia va turėjom pavyzdį mokykloje, kada buvo liga, galbūt trūko informacijos apie tą ligą, supratimo. Ir kadangi įvykyje, kuris galėjo, tai yra situacijoje, kurioje vaikai galėjo užsikrėsti bendraudami, ar ne, sukėlė daug nerimo ne vienai klasei. Ir todėl tikrai mokykloje įvyko krizė. Tai krizė ir visas tas elgesys susijęs su krize, kur buvo įvardinta. Taigi mes turime turėti galvoje, kad visgi formaliai galim sakyti, kad šitas įvykis neturi išveikti krizės iššaukti, bet krizė įvyko. Nes elgesys mums rodo išgyvenimai vaikų, ar ne, kad krizė įvyko. Tai tikrai reikia va čia irgi tą turėti galvoje. Ir taip pat tikrai, ką ir buvo paminėta, kas buvo paminėta Marius, nebijoti pasikonsultuoti, pasitikslinti. Jūs kalbėjote apie informaciją ar stoką ar perteklių, o jeigu mes įmėme tą labai sudėtingą vis tik atvejį savižudybę, komunikacija jinai turi kiek būti pakankamai atvira, plati, ar jinai atvirkščiai santūri, net gal slepiant tam tikrus aspektus, kaip jūs patartumėte? Tai visų pirma, mes turim kalbėti apie dvi komunikacijos rūšis, tai komunikacija bendruomenės, mokyklos bendruomenės viduje ir komunikacija su išorė. Ir kodėl yra svarbus, nes ne asmuo, kodėl svarbu turėti mokyklai asmenį atsakingą už komunikaciją, kadangi čia turbūt darome daugiausiai klaidų. Tai visų pirma, komunikuoti mums reikia bendruomeniai labai aiškiai ir tiksliai. Ir nereikia slėpti tikrai informacijos apie mokyklos bendruomenės nario netektį, bet tą informaciją apie netektį reikia pateikti tikslę ir nedramatizuojant pačią įvykio. Tai yra naudoti labai paprastus terminus. Ten gavome informaciją, kad žuvo mūsų mokyklos narys. Ir policija taip pat tyrė vieną iš galimų žūties versijų savižudybę. Tada mes sumažinome galimas paskalas kažkokias. Ir taip pat norim pasakyti, kur vėlgi daro mokyklos labai daug klaidų, kai tik tai vyksta kažkoks įvykis ir mokyklos bendruomenė sužino apie tą įvykį. Yra didelė tikimybė, kad į jūs kreipsis daug išorės partnerių ar net ir nepažįstamų žmonių, dažniausiai žurnalistų. Tai vėlgi reikia suvokti ir turėti vienintelį asmenį bendruomenėje mokyklos, kuris bus atsakingas už visą komunikaciją su išorė. Ir jokių būdų patys mokytojai, mokinių tėvai ar kiti neturėtų komunikuoti, vien todėl, kad ta komunikacija labai dažnai būna bendruomenės nariams labai skaudi ir dar skaudžiau rašyti, na, ne visiškai tikslią informaciją pateiktą jau žurnalistų. O dar prie tęsiant šitą klausimą norėčiau dar pasitikslinti. Ketvirtame punkte, jeigu cituojant, yra parašyta, kad pagalba teikia specialistai turi laikytis konfidencialumo. Tai yra gauti ir teikti informaciją tiek, kiek būtina atsakingiems fiziniams ir juridiniams asmenims atlikti pavestas funkcijas, nepažeidžiant vaiko teisių ir teisėtų interesų. Tai kaip čia suprasti vaiko teisių ir teisėtų interesų nepažeidžiamumą? Taip, negalima komentuoti pačio įvykio ir pasakoti aplinkybių. Jūs turite konstatuoti aiškiai tik pačius įvykio faktus. Tai yra, kad įvyko krizinis įvykis, jie aiškiai įvardėt koksai, ne, tiesiog žuvo žmogus, galite šiek tiek, jeigu jau rezonansinis įvykis ir jau visiems aišku, kaip tai įvyko, tai labai trumpai tiesiog detalizuoti, kad iškritęs nukritęs nuo aukštumo žuvo mokyklos narys ar panašiai, bet jokių būdų nedetalizuoti ir jokių aplinkybių nepasakoti. Tai čia norėčiau tik pridurti, kad iš tikrųjų labai svarbu nedetalizuoti ir negąsdinti
ar ne, nes kartais norisi nupaišyti, koks tai yra baisus įvykis, tai iš tikrųjų to irgi nedaryti, nes įvykis ir taip sukelia stiprių emocijų. Ir taip pat, kai kalbam apie vaiko teisų nepažeidimą, turim turėti galvoje visgi ir žuvusiojo mokinio teisų nepažeidimą ar ne, arba pagarbą, nes kartais būna, kad pradeda kritikuoti, kritiškai kalbėti, neigiamai vertinti, neįvykį, sakykime, jeigu tai buvo savižudybė pati mokinį, tai va čia irgi labai svarbu elgtis pagarbiai ir nekalbėti tokių netinkamų dalykų. Taip, ir būtina žmogui, na, turbūt tos visos krizių valdymo grupės vadovui ar asmeniu atsakingui už komunikaciją, čia jau kaip tas funkcijas pasidalins pati mokykla, bet labai svarbu visą laiką informaciją apie įvykį surinkti iš pirmojo šaltinio. Tai yra visą laiką kreiptis į nusižudžiusiojo ar na, kito asmens artimuosius ir tiesiog paklausti, kas ir kaip įvyko iš tikrųjų, ir vadovautis būtent tą informaciją, kurią pateikia artimieji. Jeigu artimieji nesutinka bendradarbiauti, tada vis tiek reikia informuoti apie įvykį pasitelkus kitus prieinamus šaltinius. Bet visuomet reikia prašyti artimųjų, kad jie bent jau pasakytų tam tikrą informaciją ir užtikrinti pačius artimuosius, kad mes komunikuosime tik tiek, kiek jie patys sutinka. Ir skleisim, pateiksim kiek informacijos, kiek žinom. Iš tikrųjų, informacija čia yra visgi procesas, įvykis nepasibaigė viena diena, ar ne, ir tie išgyvenimai. Ir todėl galima papildyti informaciją, ar ne, jeigu kažką žinom. Mhm. Ir šiais laikais dar susidūrėm turbūt su tokiu dalyku, kad kartais vaikai, ne kartais, o dažnai, vaikai ateina į mokyklą, jau turėdami informaciją iki tol, kol mokykla pateiks pranešimą, nes dažnai va, ir Delfi, ar ne, yra iškai kanalai informaciniai, kuriuose perskaito anksčiau. Ypač jeigu per išeiginę. Taip, jeigu vyksta savaitgalį, tai pirmadienį tikrai ateina, nors ateina jau žinodami, nors yra taisyklė, ar ne, kuo greičiau pranešti apie įvykį, o tikslas, kad nekiltų gandai, nebūtų apipinama įvairiom, vėlgi, tame tarp ir bauginančiom istorijom. Tai va, tai tas pranešimas visgi dar susijęs mokykloje irgi yra svarbus, nes kai kas jau žino, ar ne? Jeigu mes tylėsime, tai vėlgi mes kažkaip mistifikuosim tą situaciją, ar ne? Nu, ir tai bus pavojingiau, negu vėlgi, kad bendruomenė žinotų jau dabar iš savo narių lūpų, ar ne, informaciją. O jeigu mes jau kalbam apie tą patį sudėtingiausią, skausmingiausią įvykį mirties atveju ir turime mūsų kultūrinį kontekstą, kaip yra su žvakelės degimu, ar tai reikalinga būtų klasėje, foje ir laidotuvės turėtų ar visi eiti, ar neturėtų eiti, kaip tokiais atvejais? Tai turbūt reikia suvokti, kad atsisveikinimo su bendruomenės nariu procesas turėtų vykti ne pačioje mokykloje, o tam nustatytoje vietoje. Ir mes tikrai neturėtume drausti ar kitaip varžyti mokyklos bendruomenės galimybę atsisveikinti su savo bendruomenės nariu. Bet reikia labai atsakingai tą daryti ir tikrai ne mokykloje. Tai ne ta vieta, kur yra atsisveikinama su pačiu žmogumi. Tiesiog pat Roma net ir turi patarimą vieną. Na, taip, turbūt čia ne mūsų atrastas pasiūlymas, ką žmonės naudoja. Tai iš tikrųjų turėtumėm traktuoti, kad visgi mokykla, ar ne, yra darbo vieta, mokymosi vieta. Visgi laikomasi principo ir pranešime bendruomeniai pranešama, kad nepaisant skaudaus įvykio, na, gyvenimas tęsiasi ir mokykloje vyksta pamokos. Ne? Ir iš tikrųjų dažnai derinama tai su pranešimo paskaitimu mokiniams, kas įvyko. Ir siūloma pagerbti tylos minutę žuvusį bendruomenės narį, mirusį bendruomenės narį. Tylos minutę. O kitos atsisveikinimo būdai, bet kaip ir tikrai mūsų kultūrai gal yra įprasta ir žvakutės, ir portretai, ir dažnai foje statoma, ar klasėje. Turint galvoj, kad dabar ir klasės nėra pastovios, ar ne, vaikai keičiasi, kabinetinis yra tas ugdymas, forma taikoma.
tai va, galim irgi įsivaizduoti, kaip tai atrodys, tai reiškia, kaip tai trikdys, ar ne? Taigi, vėlgi labai jaudins ir taip įvykis jaudinantis ir tai tiesiog papildomai kels tuos sunkius išgyvenimus, kurie kyla. Šiuo atveju tai nereiškia, kad mes nepagerbėm žuvusiojo, mirusiojo, ar ne, nes, kaip sakiau, yra tylos minutė, yra vieta, kur galima eit aplankyti, ar ne, atsisveikinti šermenis, jeigu šeima neprieštarauja, palydėjimas į kapus ir panašiai. Šiuo atveju galvojam vėlgi, nes nedegdami žvakučių, galvojam apie gyvuosius vaikus irgi, nes savižudybė ypač yra labai stiprus traumuojantis įvykis kitiems. Todėl tikrai nerekomenduojama ne dėl pagarbos ar bausmės, ar ne, bet dėl tų dalykų, kuriuos paminėjau. Tai čia labai svarbu, kad tą suprastų bendruomenė žmonės ir na, nesipiktintų, kaip neretai būna, kai nesupranti, galvoji, kad čia kažkas tai tokio negražau. O kas praneša žinia vaikam, klasėm, visam mokytojų kolektyvui? Ar tai tas pats vienas žmogus, komunikatorius, ar čia... Čia toks skėtis turėtų būti visų pirma, ką pat krizės valdymo komanda susirinkusi, aptarė patį įvykį, parengė pranešimo tekstą. Tuomet asmuo atsakingas grupėje už komunikaciją surenka suaugusius bendruomenės narius, visų pirma mokytojus. Ir tuomet yra paprašoma mokytojų toliau tą žinią paskleisti jau mokinių tarpe. Tik tai noriu pabrėžti, kad labai svarbu prieš pasakant, kad jūs išplatinkite tą žinią mokinių tarpe, vėlgi pasiklaus mokytojų, ar jie galės tą padaryti. Reikia suvokti ir suprasti teisę mokytojų nenorėt pranešti tokios žinios ir ją labai gerbti. Tai čia yra svarbu. Ir vis tik toks tai aktualus klausimas, kada, kokiais atvejais turėtų išorės pagalbos teikėjai, psichologinės pagalbos teikėjai įsijungti ir padėti? Ar visais atvejais, ar konkrečiais atvejais? Na, turbūt kaip ir rekomendacija, jeigu laikytis rekomendacijos ar ne nuostatų tokių, tai iš tikrųjų, jeigu mokykloje yra specialistai, na, visi ir psichologas, ir socialinis pedagogas, ir galbūt krizių komandos žmonės iš seniau jau yra irgi apsimokę ir turi žinių, tai jie iš tikrųjų turi vertinti situaciją, kaip aš sakau, matuoti temperatūrą, ar ne, kas vyksta ir žiūrėti, ar mes patys tvarkysimės, ar mums reikės pagalbos, ar yra taip pažeisti visgi mokiniai, ar ne, kad reikalinga pagalba iš išorės, kad mes vieni nepadarysim, nes tarkim yra vedami su mokiniais tam tikri pokalbiai, padedant jiems tvarkyti su savo tais išgyvenimais, kurie sukėlė traumą, ar ne, ir tomis mintimis, kurios kyla įvykio pasekoje. Taigi, jeigu mes matom, kad pažeistų mokinių sujaudintų, tikrai yra ne viena netgi klasė, yra pavieniai galbūt mokiniai stipriau dar išgyvenantis, tai tada tikrai yra svarbu kviesti pagalbą. Ir tada žiūrim pagal regioną, kokią pagalbą, ar ne, ar PPT, pedagoginių, psichologinių tarnybų konsultantai, ar galbūt netgi psichikos sveikatos centrų atskirais atvejais gydytojai gali, ar psichologai, taip pat, na, yra ir kitos ir nevyriausybinės institucijos, ar ne, kurios gali padėti ir čia regione, turbūt kiekvienam regione žmonės turėtų turėti tą informaciją, ar ne, į ką galiu kreiptis. Ir tikrai mes norėtume paraginti mokyklų bendruomenės aktyviau bendrauti su savo savivaldybių administracijomis ir sukurti tam tikrus tinklus, kaip patiems padėti išgyventi krizes. Reikia suvokti, kad duok dieve, nei viena mokykla nepatirtų tų krizių, bet tos krizės vis tiek gali įvykti, jas įvyksta labai retai ir dažnai mes neturime patirties, kaip teisingai išgyventi krizes. Tai ta išorės pagalba yra be galo svarbi ir mes turime puikų pavyzdį Vilniaus mieste, kuomet jau Vilniaus psichologinė, pedagoginė tarnyba
šiuo metu yra suformavusi grupę psichologų, kurie esant kriziniam įvykiui visą laiką, kuriai nors Vilniaus miesto ugdymo įstaigai vis tikrai padės. Ir tikrai paragintume kitų miestų pedagoginės, psichologinės tarnybas ar pavyzdžiui, padėti pačioms mokykloms susidoroti su krize, ar tada pasitelkti kažkokius kitus pagalbos teikėjus. Pavyzdžiui, krizių įveikimo centras, nevyriausybinė organizacija, veikianti ir besispecializuojanti būtent krizių įveikimo srityje, ar ten šių krizių, krizių centras irgi yra, tai yra tokių pavyzdžių ir tikrai tos pagalbos yra, tik tai jos nereikėtų bijoti pasitelkti. Dar jeigu laiko yra, vis tik labai svarbus į kitai klausimas dėl kvalifikacijos tobulinimo krizių valdymo komandos nariam. Kokios yra galimybės? Iš tikrųjų, rekomendacijos numato šitą dalyką, ar ne? Ir norėčiau paminėti, kad dar 2009-2015 metais, vykdant vieną projektą, du etapus, buvo parengta 30 konsultantų, krizių valdymo konsultantų, kurie buvo apmokę visų mokyklų, visų bendro ugdymo mokyklų, vaiko gerovės komisijos atstovus krizės valdymo principų ir pagalbos teikimo principų. Ten dalyvavo netoli 6000 mokyklų atstovų, taip pat vėlesnėme etape buvo iki mokyklinių įstaigų vaiko gerovės komisijos apmokytos. Bet žinoma, jau praėjus tam tikram laikotarpiui ir žmonės keičiasi iš tikrųjų dėl kadrų kaitos ir tos kompetencijos, jos vis tiek, kaip ir Marius sako, tikimybė, kad įvyks mokykloje ar ugdymo įstaigoje. Ta krizė nėra didelė ir daug dieve, kad jos niekada neįvyktų tose mokyklose ar ne, tai iš tikrųjų, nu, kaip sakyt, tos kompetencijos nepalaikomos, jos irgi gesta, reikalauja nuolatinio atnaujinimo. Tai dabar įsigaliojus šiam naujam atnaujintam krizių valdymo, tam rekomendacijom dėl krizių valdymo, šiais metais specialiosios pedagogikos ir psichologijos centras šiuo metu vykdomi yra pirkimai ir planuoja organizuoti mokymus, vėlgi bendrojo ugdymo krizių valdymo komandų nariams. Tai yra Švietimo ir mokslo ministerijos iniciatyva ir užsakymas. Ir nu, toks yra noras apmokyti šiemet dar apie 600 mokyklų atstovų. Tai iš tikrųjų sunku pasakyti, kaip dabar dėl pirkimo procedūrų, ar čia bus jau galima žiūrėti birželį, bet labai kvieščiau sekti informaciją specialiosios pedagogikos ir psichologijos centro tinklapyje, taip pat platinsim informaciją apie mokymus per savivaldybių švietimo padalinius. Tai tikrai kviečiam labai aktyviai registruotis, kai jie bus, žodžiu, paskelbti, organizuosim. Jeigu įvyks sklandžiai visos pirkimų procedūros, nes liepa rugpjūtis mokyklom nėra labai palankus metas organizuoti mokymus, tai tada jau nuo rugsėjo. Ir tikrai mokymai planuojami visoje Lietuvoje plačiai, tai tiesiog kviečiam sekti informaciją. Tai šiais metais kol kas koncentruojamės ties bendrojo ugdymo mokyklomis, iki mokyklinio ugdymo įstaigos vis tiek trupučiukai yra šiek tiek kita specifika, kad labiau išgrininti tą tikslinę grupę, tai paskui vėliau žiūrėsim, kaip bus toliau. Tai labai svarbus klausimas ir gerai, kad... Gal mes klausimų? Klausimų neturim, atrodo, tai bus galimybė po to truputį klausti. Visada iš tikrųjų kilus klausimų galima skambinti savo savivaldybės, ar ne, pedagoginė, psichologinė tarnyba į mūsų centrą, turbūt labai specifiniais atvejais ir savižudybių jūra, ar ne, galima kreiptis. Tai, iš tikrųjų yra jis. Net ir dėl kvalifikacijos, tai tos tarnybos, kurios gali, nes aišku yra ir kiti darbai, bet ir kiek aš žinau, tai visgi pedagoginės, psichologinės tarnybos tengiasi atsiliepti į šią svarbią temą ir padėti mokykloms. Ir rengia tuos tokius mokymus, galbūt ne tiek, kiek reikia, bet pagal galimybės stengiasi, kad nu, būtų raštingi žmonės šitoje srityje, nes iš tikrųjų jinai labai pasiekmes sunkias gali atnešti, ar ne netinkamai elgintis ar valdant krizę. Iš tikrųjų matom, kad mūsų laikas baigės, tai norim padėkoti visiems žiūrėjusiam ar ne, visiems stebėjusiam laidą ir taip pat labai ačiū visiems transliacijos dalyviam. Tai viso gero ir sėkmės. Viso geros vasaros. Ačiū. Ačiū.